Labą dieną, gerbiamas karybos ministrė, konferencijos dalyviai, karininkai, profesoriai, žiniasklaidos atstovai. Man kaip akademijos viršininkui tokio lygio konferencijos tai ir yra ta mūsų siekių viršūnė, kaip aš ją drąsiai norėčiau vardinti. Nuo pat mano pirmos dienos praeitų metų rugsėjo dažnai akademijoje tik apie tai ir vyksta diskusija, kaip pasiekti mokslinio potencialo vystymą, kaip gerinti akademijos žinomumą, kaip gerinti tą produktą, kurį mes sutelkia visus mūsų akademikus, darbuotojus, dėstytojus, galime pateikti temas, galime pateikti literatūrą, galime pateikti aiškinimo variantus ir dalyvauti tam procese, kas susijęs su saugumo gynyba. Ministras labai išsamiai detaliai palietė daugelį temų, kurių mes šiandien diskutuojame. Metinė strateginė apžvalga yra vienas iš tų pagrindinių ir gerai žinomų ir labai aukštai vertinamų leidinių. Be jo turime ir karo archyvą, kurį kas metai leidžiam ir visus dalyvius nuolat kviečiam dalyvauti, išgirsti ir išsakyti poziciją. Mes ministerijos lygmenyse, kaip profesorius minėjo, kasmet vis ieškom naujų būdų ir metodų, kaip save kaip akademiją, kaip produktą pateikti. Praeitais metais darėm variantą, kada pateikėm apie pačių leidinių pridėtinę vertę, apie jų matomumą, apie jų naudą akademiniai visuomeniai, apie jų naudą krašto apsaugos sistemai. Taip kad tikiuosi visi susipažinę su ta dienotvarkė ir šiemet mes įtraukėm tos leidinius prieš išleistą, kad diskusija įvyktų, kad mes galėtume dar ir dar kartą išgirsti tų temų aktualumą, nūdienai, aktualumą šiai saugumo situacijai ir tai temai. Tai yra temų įvairovė išties, kai jau ir buvo paminėta, ir karininkų naujasis rengimo požiūris, ką mes šiemet ypatingai akademijoje akcentuojam, kada truputį pamodernizavom programas ir daugiau fokusuojam ne vien į universitetinio rengimo visumą karininko visose rengimo etapuose, bet integruojam ir karinį rengimą kaip universitetinį integruotą, akredituotą rengimą. Tai apie tai irgi bus kalbama, tikrai norėtųsi pasidžiaugti visais dalyviais, kurie susirinko, palinkėti visiems pranešėjams pateikti tą genialią idėją ir visiems dalyviam aktyvaus bendradarbiavimo ir jeigu yra netgi kritikos, kas mums kaip vadovams visada norisi išgirsti, ne tada, kada leidinys pasirodo ir išgirstame, kad kai kurios temos nėra susijęs su aktualijom, kai kurios temos netitinka sistemos, krašto apsaugos sistemos interesų. Tai mums kaip vadovom visada tenka apie tai diskutuoti ir ne vieną kartą išgirsti kritikus apie tai. Tad tikiuosi, tas naujas požiūris šiemet, kurį mes darom, bus dar mums toks testavimo elementas, kaip mes toliau galėtume tobulinti savo mokslinę veiklą karo akademijoje. Visiems gražios dienos, ačiū.